Aš tiesiu toliau mūsų pamokslų seriją, kur mes pavadinom ją minties gale. Ir aš šiandien noriu pabrėžti, aišku, nieko naujo. Iš karto tie, kurie dabar galvot, dabar Vilma pasakys kažką labai labai naujo, aš turiu jūs iš karto nuvilti. Nieko naujo nepasakysiu, vis tą pačią knygą skaitau, nežinau kaip jūs. Vis tą pačią knygą ir kaip Paulius sako, kol gyvas būsiu, mano dalis yra priminti. Ne naują kažką sukurti, bet priminti vienas kitam. Nes jeigu mes iš tiesų vaikštom tikėjimu, mums reikia prisiminti dalykus. Taip, mums reikia, kad primintų vienas kitam. Vėl skaitant, klausant, mes prisimenam. Aš net prisimenu tokį momentą, pavyzdžiui, prieš keletą metų, kas pamena, tokia bažnyčia gera mada užėjo tų kokteilių žalių darimas. Atsimenat, ar ne, čia prieš kiek metų? Ir tai tikrai labai gerai. Ir per visą bažnyčią mes visi darėm kokteilius, dalinomės receptais, naujovėm visokiom. Šiandien aš paklausiu, kas iš jūsų dar vis darot kokteilius tuos žalius? Pakelkit rankas, apsidairykit. Ok, kas, kai buvo ta banga ir mokymas, ir ten kursus darėm, ir vieni kitam kalbėjom, kas darėt prieš keletą metų, ar ten prieš pusę metų, ar prieš tris metus, kada nesimenu pradėjo, pakelkite rankas, kas darėt? Kokteilius, vat kai buvo tas mokymas ir prisimenat, mes ir kursus turėjom, ir Birutė taip stengiasi, ir Irma prisimenu buvo atvažiavus, ir vandenį mokė gerti, ir kokteilius žalius daryti, pakelkit, kas darėt, vat klausė tada, nu bent jau kelias savaitės, mėnesius, apsidairykit, ar ne? Ir dabar nuleiskit, ir dar kartą, o kas dar šiandien vis darot? Tavo mama, tai va, trys yra, keturi yra, išlikę yra. Kam aš klausiu ir kodėl prašau atsakymo? Todėl, kad taip yra visur, brangieji. Suprantat, mes galim labai labai gerą dalyką paimti ir tai yra geras dalykas, bet laikui bėgant, jeigu mes neprimenam vienas kitam, jeigu mes sąmoningai specialiai nesustom ir vėl permastom, mes tiesiog pametam, eigoj pametam, tai normalu. Todėl ir Biblija yra viena, knyga yra viena ir sako, šitą knygą skaitysit per visą likusį gyvenimą. Kaip neįdomu, tikrai įdomu. Kiekvieną kartą, kai skaitysi vis gyvenimo, ta duona naujai atsidarys, aš tau pažadu. Aš bandau, taip tikrai yra. Ir šiandien aš, kalbant apie minties atnaujinimą, kalbant apie minties galę, aš du dalykus noriu šiandien labai stipriai išryškinti juos ir priminsiu, kaip jau žino, nuo pradžių jau kalbėjomės ir sakėm, kad taip kaip žmogus masto, taip jis jaučiasi paprastai, taip kalba, taip renkasi, taip turi, taip veikia, taip turi. Kaip žmogus masto, taip jis jaučiasi, taip jis kalba, taip jis veikia ir tokius rezultatus gyvenimo turi. Pritarėt visi, tai yra tiesa? Ir mes visi žinom, kad jeigu nori iš tikrųjų žmogus pakeisti gyvenimą, neužtenka pakeisti veiksmus. Neužtenka. Kas bandėt veiksmus pakeisti ir po savaitės kitos ar mėnesio atradot save dar blogesniai vietoj? Nu, pavyzdžiui, tu supradai, va šito aš daugiau negaliu, nu, va, nekenčiu va tokio savo elgesio, nedarysiu daugiau taip. Neburbėsiu, žinai, neburbėsiu ir nepriekabiausiu, reiškiasi, būsiu pozityvi ir taškas. Ir viena diena, dvi dienos, trys dienos. 5 dienos, taip užsičiaupę sėdėjai, nors iš tikrųjų vidui bumbėjai, šito. Ir paskui vieną rytą, kai praplyšai, tai už visas 5 dienas atsijėmiai su kaupu. Bandėt? Jo. Arba kas nors svorį bandėt reguliuotis, nevalgysiu ar valgysiu kažką. Ir paprastai, kai nusprendė, dabar jau nevalgysiu saldumynų, pastebėjot, kad visur akis užmerki bulkutės, pažiūri į šalytuvą uždarytą pyragaitis, kur nueisi į svečius, patys skaniausi desertai, pastebėjot? Ir tu taip kankinėsi, taip, tokį krikščionis, nu reikia savitvardos ir visa kita. Ir paskui, vieną dieną, kai nieks nemato, nusipergi patį didžiausią šokoladinį tortą ir vieną suvalgai. Ir po to taip apsikaltinę sėdi, greuži pirštus ir vargsti toliau iki kito karto.
paskui vėl detoksifikacija vyksta, kokią nors programą įjungi, nu ir sukamės taip, ratu, ir sukamės. Nu čia tokie natūralūs dalykai, lygiai tas pats krikščionybei, lygiai tas pats mūsų charakterio formavime, lygiai tas pats. Todėl Jėzus ir paliko ne ką nors kitą kaip mintis. Ir sako, jeigu norite iš tikrųjų matyti gyvenimą ir gyvenimo apšiai, reiks padirbėti prie minčių, reiks padirbėti prie įsitikinimų, reiks sugriauti tvirtovės, kurias esat sustatę. Kurias priešas sustatė, kurias sustatė savo namuose augdami, iš tėvų kažką girdėdami, iš aplinkos pasiimdami. Žmogus yra minčių rinkinys. Ir žmogus turi daugybę tvirtovių, gerų ir blogų. Ir romiečiams laiškė sako, pasikeiskit atnaujindami mąstymą kuom Dievo žodžiu, kad galiausiai galėtumėt suprasti, kas yra teisinga aplamai gyvenimo, kokia Dievo valia. Tai kai mes keičiam mąstymą, tai nėra, kad mes, okei, šitą nemąstysiu, ai, va ten, va neblogai sako, taip jaučiasi va ten, kad ten būtų tiesa. Niekur nesako, nu, taip kaip, jeigu jaučiasi, kad šitoj pusėje tiesa, tai taip ir mąstyk. Nu, ne, dabar jau jaučiasi, kad, nu, kokia dabar madinga banga kokia nors, bet jaučiasi, kad va čia va dabar visi laimingi, ar ne? A, tai va šitaip reikia daryti ir mąstyti. Ne, sako, nei kaip jaučiasi, nei kaip tu įsivaizduoji. Sako, taip kaip žodija parašyta. Tiesa galiausiai vis tiek viena. Tai yra Biblija ir tai yra Dievo dvasia, kuri yra tiesos dvasia. Aš dabar pasikartojau, ką kalbėjau kituose, prie praeituose pamoksluose, bet kad įves toliau turiu priminti. Ir mes turim paduotą tiesą. Mums nereikia išradinėti tiesos. Mums reikia ją tik priimti, nusilenkti. Mums reikia ją priimti. Mums reikia suderinti savo mintis sąmoningai, žiūrint, tikrinant, skaitant ir tuo pat metu tikrinant, okei, ar aš mastau taip, kaip čia parašyta, ar aš iš tikrųjų elgiuosi ir mastau taip, kaip čia yra parašyta, ir jeigu ne, kas turi keistis? Keistis mano mintys, o ne Bibliją perrašinėti ir kažkaip interpretuoti, nes man nelabai tinka čia šitoj vietoj, aš kažkaip čia gal kitką minėjo, kitką turėjo mintį, tai kas parašyta, tą ir minėjo. Ir tavo ir mano dalis yra prisiderinti, pasikeisti, atgailauti reiškia keisti mintį, prisiderinti ir tokiu būdu tavo veiksmai, tavo žodžiai palengva įgaus naują vaizdą. Taigi, dabar, kalbant apie mintį, ir mes prieinam prie tos vietos, kad mums reikia tos vienos minties, tos teisingos minties, tos tiesos, tos minties iš Dievo, mes kaip sakom, žinot, Dievas kalba, kalba 21 amžiui, čia Londone kalba. Ar kam nors kalba Dievas? Jūs pasitikrinot sveikatą? Ir vis tiek kalba. Jo, jis kalba. Jis kalbėjo Senam testamente, jis kalba, kalbėjo Naujam testamente, jis kalba 21 amžiui. Jis yra Dievas kalbantis. Kalbantis Dievas, girdintis ir kalbantis. Ir Dievas kalba dviejais būdais, kaip sako, logo ir rema yra, dabar nesiplėsiu aiškindama, bet girdėti žodį, girdėti mintį mes kaip dviejopai galim. Tiesiog logo yra tas toks bendrinis žodis, kur mums va čia kas parašyta, mums būtinas kaip vanduo, mums nebūtinas labai didelis apreiškimas, mums tiesiog reikia skaityti, klausyti ir suderinti, tiesiog pripažinti, okei, ai, dabar suprantu, kad vokti nėra jokia čia dorybė. Nu, pravažiuoti tuo zuikiu vadinamu, ar ne, joks čia nelaimėjimas, ar ne? Iš kur sužinojai? Nu, patarlėse parašyta. Ar dar kažkur ir tu po truputį derni, tai reiškia, man draugai sakė, vis klausė, kiek kartų per savaitę, kiek sutaupėjai, aš tai 15 svarų, tai kiek 3 kartus pravariau šito, o tu, aš tik vieną, per mažai sutaupiau. Ir kada tu pradedi skaityti raštą, tu supranti, jog šiandien lygis ir jog šiandien pasiekimas. Ir turi keistis tavo mąstymas, jeigu nori matyti gyvenimą ir gyvenimą apšiai. Ir tai yra remo, ir tu tiesiog darai sprendimą ir sakai, taip, Dieve, jeigu čia tai pasakyta, okei, reiškia, taip ir yra. Ir po truputį tu derini bet kokius savo sumanimus, žiūrėdamas į Dievo žodį ir klausdamas, ar tai iš tikrųjų tiesa. Ir aš jam paimsiu antroj pusėj mano pamokslo, kalbėdama apie proto tvirtovės, kurias Dievo žodis sako, mes esam pašaukti griauti Dievo žodžiu. Tai antroji pusė, bet pirmoji pusė noriu daugiau apie tą
remą žodį, apie tą nebendrinį, kur tik skaitom, bet apie tą gyvą, tau pašnipždėtą. Žinot, tau, jisai visada bus santarviai su Dievo žodžiu, bet tai buvo tau, konkrečiai tau. Konkrečiai tau Dievas prabilo. Va tu nueik ten, va tu dabar sustok čia, va dabar tu pasisuk į kairę. Ir taip toliau. Ir dabar prisimenat, kas skaitėt Saliamono istoriją, prisimenat, kai jį paklausė, sapne Dievas atėjo ir jisai klausė, Saliamonai, prašyk manęs, ko tik nori. Saliamonas jau buvo paskirtas, jisai jau, žinok, jau jisai karalius, jau jisai karaliaus, jisai valdys tautą. Ir Dievas ateina, sako, Saliamonai, prašyk manęs, ko tik nori, viską duosiu, ko tik nori, ko tik nori. Aš kažkada anksčiau skaičiau, aš galvojau, Dieve, gal pas mane kada nors išeisi. Galvojau, ką aš noriu, ko aš paprašyčiau iš tikrųjų. Ir labai įdomių atradimų tada sutikau savyje. Ir galvojau, gerai, kad neužėjai tada. Aiškiai, palauk, dabar suprantu prie to. Bet ir jisai paprašė, atsimenat, jisai paprašė ko? Jisai paprašė išminties. Dabar mūsų šitam vertime yra parašyta taip, išminties. Message vertime labai gražiai išversta, paaiškinant, ką reiškia išmintis, ar ne? Jis ten sako, Dieve, duok man širdį, kuri galėtų sekti tavim. Pakartosiu. Sako, duok man, mat, kai atėjo Dievas, sako, ko tau duot, ko tu nori, viską suteiksiu. Saliamonas sako, duok man Dieve tokią širdį, kuri galėtų sekti tavim. Ir kada jūs skaito toliau patarlės, atsimenu, aš esu porą pamokslo apie tai kalbėjus, patarlėse išmintis, jeigu jūs pastebėjote ir atkreipėjai dėmesį ir užfiksavot, nėra kaip kažkoks mintis ar kažkokia knyga, tai yra asmuo. Sako, mintis pasistatėte namus, mintis eina gatvėmis ir šaukia. Čia Saliamonas kalba. Išmintis reiškiasi asmuo. Sako, man duok tą širdį, kad tuo asmeniu aš sekčiau. Kad tavim kaip asmeniu sekčiau. Tai reiškiasi, čia nėra kažkokia knyga, kur aš vieną perskaitysiu knygą ir tapsiu išmintingiausias žmogus žemėj. Kas nors vylėtės kada nors taip? Aš vyliausiu. Aš visą laiką galvojau iki tam tikro laiko. Galvo, vis tiek, dabar ir visas ten Biblijos mokyklą pabaigsiu, labai labai stengsiuosi, skaitysiu, dabar viską dėsiu taip iš žėlės, kaip turi būti krikščionybei. Ir vieną dieną, išauš tikrai tą dieną, vieną dieną aš taip atsistosiu ir suprasiu, jau žinau. Žinau, Dieve, jau kaip gyvent, žinok, jau gerai, viskas, jau galim diplomą išrašyti, viskas. Ir per laiką einant, aš tikrai suprantu, kad kuo toliau gyvenu, kuo toliau į mišką, to daugiau medžių, ir supranti, Dieve, vesk mane. Aš niekada nepamiršiu vieno įvykio savo gyvenime, čia nežinau, prieš kiek metų, kada pas mus iš Amerikos buvo atvažiavus pranašė Mary, ir jinai apie dovanas, ir pranašavimo dovanas, sielovados mokino, visą savaitę buvo mokymas. Ir kai ją kvietėmės, aš galvoju, jinai atvažiuos, aš žinau, kad jis tikrai specialistas, kas liečia sielovadą, aš buvau tik tokia bepradedanti žmonės konsultuoti, kalbėti. Ir visą laiką tai baisu būdavo, eini, tai prakaituoji, viskas, Dieve, galvoju, ką čia reiks pasakyti. Jėzau, tik nepalik manęs kažkaip ten. Ir aš galvoju, jinai atvažiuos, jinai pasakys tokią formulę, tikrai, tikrai nuoširdžiai taip tikėjau, galvoju, jinai pasakys tokią formulę, žinot, kaip būna, būna verslo formulė, kokia nors, nu, formulė, va, tokia, čikšt, ir, viskas, važiuojam. Ir ėjo viena diena, ir tai paprastai ten kažką kalbą, gavau, nieko čia naujo. Antra diena, trečia, gavau, dar vis tiek, dar 2 dienų likę, viltis gyva. Penkta diena, jau taip mažiau tos viltis, gavau, tai kaip jinai čia, tai gal čia nereikėjo jas iš vis kviesti, gal ką čia jinai veikia. Man tos formulės reikia, kur aš galėčiau po to taip pat einu ir galiu tave konsultuoti, va taip pat. Žinau, kaip pirmas punktas, antras ir trečias atrodo. Ir paskutinė diena, aš jau tokia kaip ir neviltygavo, jau aš jau dabar nelabai taip ir viliuosi, taip klausau aš ją, klausau, galvoju, nu va toks nusivylimas, nu va toks praradimas, nu taip nepataikiau. Ir girdžiu taip Dievą man kalbant. Jeigu tu iš tikrųjų nori matyti išlaisvintus žmonės ir mane prabylantį jiems,
tau paprasčiausiai reikės išmokti pasitikėti. Tai reiškia, kad tu kiekvieną kartą, kai ateini į tą susitikimą su žmogum, aš būtent sielovadai, būtent konsultacijoms man tos formulės reikėjo, nes tu supranti, čia žmogus gyvenimas, čia tu negali bet ko kalbėti. Žmogus kalba istorijos tokios, kur kitas įgi kvapą užgniaužia, aš gau Dievę, ir tu turi jam padėti kažkaip kažką pasakyti, ar tai tokia atsakomybė. Ir aš supratau, kad nebus tokios formulės, kad kiekvieną kartą, kai aš tavęs lauksiu, ir jeigu Dievas tau pasakė, ateit pas mane, ateik. Ir aš žinau, kai aš atsisėsiu, Dievas kalbės per mane. Aš neturiu formulės. Aš pabaigiau kursų ne vieną, nes aš tikrai ieškojau tos formulės. Daug kursų, visokių kursų. Ir anokių, ir trečiokių, ir visokių, žinau, metodų, bet aš žinau, jis nei vienas neveikia, jeigu Kristus neteis. Ten reikia apreiškimo, ten reikia jėgos, ten reikia gyvo Dievo, ten reikia gyvos meilės, kuri gali širdį pasukti. Mūsų formulės ten netinka. Mūsų formulės neišgydi žmogaus. Mūsų formulės gal mūsų pačių akise padaro protingais, bet tai nepatarnaus kitam. Todėl kiekvieną kartą, kai tu eini į susitikimą, pasitikė kaip tas mažas vaikas, nesikliauk savo supratimu, savo pabaigtais mokslais. Jie gerai, gal Dievas kažką ir sugalvos ištraukti iš kažkokio stalčiuko, gal, bet gal ir ne. Gal ir ne, gal ateisi ir tiesiog verksi kartu su to verkiančiu ir nei vieno žodžio nepasakysi. Ir tai bus tai, ko reikia. Nes žmonėms nereikia manęs, žmonėms reikia ir tavęs nereikia, žmonėms reikia Dievo per tave. Ir mes turim pasitraukti šoną ir nustot pasipūtę vaikščiot, galvodami, kad mes suprantam ir žinom. Mums reikia ne tik tai šito sakinių teisingų ir atstatyto to proto, mums reikia pačio asmens, kuris surašė, sudėjo visą šitas formulės ir neformulės ir mintis. Ir aš prisimenu, aš verkiau, aš galvoju, supratau, va, kodėl merė atvažiavo. Tiesiog man pasakyt, Vilma, iki gyvenimo pabaigos, kai tu lipsi ant šitos scenos, nors visi pripamokslavai pamokslų, belė kiek, iš to kiekvieną kartą tau reikės tikėti, kai tu paimsi mikrofoną, Dievas kalbės žmonėms. Nes žmonėms nereikia Vilmos. Žmonėms reikia, jums reikia Dievo, kuris jūs girdi, jums atsako, jūsų gyvenimus keičia. Ir šitoj vietoj, tau ir man greičiausiai reikia tos maldos, kaip Saliamonui reikėjo, duok man Dievę tą širdį. Ta nuolankė širdį, ta nepasipūtusia, neatsiskyrusia širdį, kuri galėtų sekti tavim, o ką tu darai šiandien, Dieve? Taip aš nuėjau šitoje kelionėje, atrodo, 20 metų, kaip šita bažnyčia jau veikia. Ir šiandien, jeigu paklausim, kaip toliau, kaip, aš nežinau. Aš šiandien žinau, ką daryti. Rytoj, kai atsikelsiu, aš vėl žinosiu. Aš vėl žinau. Ir man nepatinka, aš esu planuotoja ir man bent 5 metus į priekį reikia žinot. Bet jau šiandien supratau, kad nebūtinai man Dievas duos 5 metus į priekį matyti ir tiesiog pasitikėt, kasdien atsibodus. Dievas bus, Dievas ves, Dievas rodys ir praves. Galiausiai. Klausykit, dvasiniai brandoj yra labai, yra visiškai priešingai, vaizdas yra priešingas negu fiziniai brandoj, ar ne? Fiziškai, kai žmogus gimsta, ar ne, vat kūne, kaip vyksta, kaip žmogus bręsta, ar ne? Kūdikėlis ant rankų, visiškai priklausom, ne, kūdikėlis iššiose, pilnai priklausomas nuo mamos. Po to kūdikėlis ant rankų, nuo tėčio ir mamos ir aplinkinių pilnai priklausomas, visiškai priklausomas, jisai ten, be, ir turėk kiek nori, jeigu mama nenuspręs maisto duoti, turėk ten kiek nori, tu pilnai priklausomas, tu neatsistosi, nepasijimsi, ir taip toliau, ir tai yra normalu, bet einant laikui, mes vaikus, tėvai, sąmoningai ir gerai darom, mokome savarankiškumo, taip? Mes pradžiojams valom dantis, paskui parodom ir sakom, tu dabar pats valykis pats dantis, va taip, gal ne tobulai padarysi, bet pergalė ir laimėjimas, pavyzdžiui, pas mus, Timotiejus,
labai anksti pradėjo valytis dantis, paskui kažkaip tai branda pakrito, atsimenu, batus ryštis labai anksti išmoko, žinot, pats, o paskui kažkaip pakrito, nežinau, kai to brendo, paskui kažkaip pasmuko, jau tu apaukiau, išvalyk vėl dantis, toks truputėlį buvo nukti, bet kokiu atveju mūsų kaip tėvų tikslas, kad ta branda vyktų, kad savarankiškėtų žmogus, kad galiausiai kaip auglys jis prisijimtų atsakomybių dar daugiau, kaip suaugęs jis prisimtų pilną atsakomybę už savo veiksmus. Taip, tai yra žmogaus fizinė branda, tai yra normalu. Ir jeigu žmogus nebręsta, mes pergyvenam, jeigu jis neprisima atsakomybės, jeigu jis 40 ir vis pas mamą dar prašo kapeikų, ta prasme, ir mes nerimaujam, kažkas ne taip. Jis neišmokyta savarankiškai gyvent. Ir tai yra negerai. Su dvasinė branda yra atvirkščiai. Yra atvirkščiai. Mes gimstam tokie savarankiški ir nepriklausomi. Nu gerai, Dieve, mums išgelbėjo, aš šiaip reikia, viskas tvarkoja. Kad į pragarą nenueičiau, bet visa kita. Žiūrėk dabar, Dieve. Paskaičiau, jau mato evangeliją, paskaičiau. 5 pamokslus YouTube paklausiau. Ir šiaip supratau. Okei, Dieve, aš jau einu. Bandėt kas nors. Ir mes visi einam. Dabar jau šiaip būtų gerai kokį ir man kabinetą konsultavimui įsigyti jau šiaip jau, kai tiek proto ir išminties jau įgyjau, reikia kažkaip tai jau pasireikšti kažkur. Iš mes visi tokie. Ir aš prisimenu, kada atsimenu pradžioj, kai Dievo vardu akis išiminėdavau kitiems. Nežinai, kaip būtų. Dievo vardu. Nu kaip dabar Dievo vardas nukentės? Ten nieko bendro su Dievu, ten man neklauso manęs, va to, kur atėjau taip savarankiškai evangeliją paskelbti. Ir neklauso manęs, laikykis, ištiks tave Dievo pirštas. Ir mes visi pradedam taip, aš pats. Ir taip einant, mes greitai susiduriam su dalykais, kur tu supranti, žinau, kad tai parašyta, bet kažkaip neveikia, kažkas ne taip, ar ne? Teisinga lyg dalyką darau, bet kažkas ne taip. Buvo tame. Ir anksčiau vėliau tu pradedi pasilenkti. Okei, Dievas gydo, bet kaip tu dabar gydysi? Okei, Dievas pasirūpina, o kaip tu dabar viešpatie čia pasirūpinsi? Duok man tą širdį. Mes po truputį, po kelių guzų tokių gerų, ar ne, kitas, įsibėgėjom ir į tą sieną, kai mušim dabar, Dievo vardu pramušim tą sieną, va tą. Juk, per sienas Dievas vaikščia, ar ne? Arba kokį temzę praeisim, nu ką nors. Ir, nu, juk, ir Petras ėjo. Ir visa kita, ir mes visokių tokių niekų esam pridarę, arba, nežinau, gal bent aš. Iš to ir tai natūralu, ir mes taip nuoširdžiai ir atsitrenkėm į vieną kitą kampą. Ir dabar, tai yra mūsų ta nepriklausomybė. Nu, mes vis norim būti nepriklausomais. Ir tai yra pradžia kelionės. Ir tai yra nebranda, tai yra vaikiškumas. Tu esi Dieve, tu esi išgelbėtas, bet tu nebrandus dar. Einant su laiku, mes pašaukti bręsti ir branda ateina per pasilenkimą, per priėjimą į tos vietos šventoji dvasia ves mane. Dieve, duok man išminties, reiškia, duok man tą širdį, kuri norėtų klausyti tavęs, kuri ieškotų tavo vedimo, kur aš nedaryčiau savo sprendimo, paskui savo, Dieve, kur tu, aš visada savo vietoj. Bet tu net nepaklausi, ar eiti į tą pusę. Kur mes prieš darydami sprendimus jau pagalvotumėm, jau melstumėmės, jau dalintumėmės, jau neskubėtumėm, jau būtumėm pasiruošę paleisti, jeigu tai ne Dievo valia. Jau pasitikim, kad Dieve, tai, ką tu turi geriausia. Tai neteina per dieną, bet tai turėtų būti mūsų siekinys. Ir mes viens kitam turėtum padėti, palauk, stop. Ar tikrai tave Dievas ten veda? Aš žinau, kad Biblijoje parašyta. Bet ką Dievas kalba tau? Kokią tu mintį girdi, ar tai yra tavo kelias, ar tavo kelionė. Ir dažnas šito kelionį pasipiktina, sako Jėzus pats sakė, kas nepasipiktins manim, sako, palaimintas tas. Nes mes, kaip tie maži vaikai Kristuje, mes norim visko čia ir dabar. Čia, dabar, aš noriu,
noriu Dievę, noriu, tikiu, noriu dabar. Ir nevyksta taip, kaip aš noriu, tada aš pyksiu. Matė tokius trimečius užpykusius, pavyzdžiui, tarkim, pas mus saldainiam su ledais, arba dabar su žaidimu, turi naują žaidimą ir jeigu neduodi daugiau negu nori, tu matai, kaip tas veidas užpyksta, kaip tave terrorizuoja tai žvilgsniais, kaip bando sukontroliuoti ir manipuliuoti. Ir jis galvoja, tu taip išsigasi, tu viską taip atiduosi, dabar tu taip pasigailėsi, dabar nesakė, kad nemylės manęs, jeigu aš nedarysiu taip, kaip jis nori. Ir mes dažno kartą taip Kristuje padaro. Aš žinau, ir jūs, aš esu Darius, kad Dieve, tau gaila, ar ką? Ar tau gaila? Dabar va taip padaryt, kaip aš prašau, ar tau gaila, juk tu Dievas, tu viską gali. Tai ar tau gaila? Ar tau gaila? Negaila, bet tavęs man gaila, supranti? Tu galvoji, kad dabar ta kilogramas saldainių tau į gerą ateis, aš žinau, kad neteis į gerą. Bet tu juk žinai, kaip turi būti. Ir Dievas sako, ne, tu nežinai, kaip turi būti. Pavesk savo kelius man, bręsk, atsisakyk tos kontrolės, atsisakyk tų manipuliacijų, atsisakyk to, aš žinau, aš pats pasidarysiu, aš pats. Žinot, tas pasakymas, į ne pats, toks yra pasakymas, nežinau, kurie čia termin, į ne pats, nu tai pats nepasidarysi, kas už tave padarys. Ir Dievas sako, no, leis man veikti per tave. Ir tai yra procesas, aš tikrai nesitikiu, kad vat rytoj atsibusit ir be jokios spragos, va taip ir pravažiuosit, bet bent jau supraskit, kur mes einam. Ir aš tada aiškiai matau, jeigu aš jau susispyrus, kaip ta oška ragus įstačius į tą sieną ir ją, kad verčiu ir jinai niekur nejuda ir pykstu ant to Dievo, tiesiog reikia sustoti ir pažinti, nu ne ta siena reiškia, tai greičiausiai ta siena. Tai ir ne ta siena. O, durys pasirodo yra. Ir Dievas visus tos metus šaukia. O tugi žinai, kurią sieną išgriauti. Ir aišku, čia tokių greičiausiai nėra, visi mes labai brandus, bet jei sutiksit, ką nors tiesiog perduokit žinę, kad visiems tą kelionę reiks praeiti. Ir tai yra normalu, tai yra gerai. Bent jau prisipažįstam, kai aš žinau, aš kai kada jau pasiduodu, kai kada dar viskai poška. Ir aš žinau, aš nenoriu pasilikti ten. Aš noriu bręsti, aš noriu pasitikėti galiausiai visose srityse. Ir antrą pusę paimam. Tai čia tas rema balso, tų minčių, kur ateina giliai tavo širdį, per tą sąžinę. Ir tu girdi tas mintis, neik ten. Atsiprašyk savo vyro. Girdėjai, greičiausiai. Atsiprašyk. Arba parašyk jam atleidimo laišką. Tiesiog parašyk, kad tu nepyksi daugiau. Arba nu tuos 50 svarų, kur gavai. Jie ne tavo, šiaip jam labiau reikia. Žinot tą balsą? Kokį jūsų vėl išgirdau šį. Ir ką dabar su juo daryti? Paklust. Paklustant, tu pažinsi Dievą, kas jis yra. Dievas nėra vagis. Jis nėra mirties nešėjęs. Jeigu jis iš tavęs kažko prašo, jis turi tau laisvę. Jis turi tau gyvenimą apšiai. Ir Dievą pažįstam tik tai paklusdami, jeigu pastebėjot. Kiekvieną kartą, kai tam ramiam, tyliam balsui tiesiog, nu, kad ir kaip nepatogu, kad ir kaip, atrodo, nesuprantu, bet tu dėjai tą žingsnelį tiesiog iš to tikėjimo, iš to vaikiško paklusnumo, tu pažinai Dievą naujai. Taip? Tu pažinai Dievą naujai. Tose smulkienose, tose detalė, tiesiog sek. Ir tai yra jėga. Krikščionybė yra tokia jėga. Ir taip įdomu gyventi krikščioniui. Tu atsibundi ir tu nesuplanuosi iki galo, kas yra. Bet bus gerai. Kodėl? Nes Dievas yra. Kur? Su manim. Ne tik žemėj. Su manim, su tavim, jeigu tu esi Kristaus. Kai nueisi į darbą ir tu matai ta neįsprendžiama problema, ar ne, kuri galbūt 5 metus ten kažkur tęsiasi, pradėk klausyti Dievo. Klaus šventoji dvasė, parodyk man sprendimą. Kas čia vyksta? Kaip galima išeiti šitos vietos? Kai tu esi situacijoje su vaikais. Ar turit kas nors tų paaugusių vaikų, vadinamų paauglių? Pakelkit rankas. Pasimelskime su juos.
Nes kai kuriems tikrai nelengva. Ir tu atsistoji ir gavo Dievą, iš kurios pusės, kurią knygą traukti. Tiesiog nurimtoj vietoj, atverk ausį ir jis tau pasakys kiekvieną dieną, kiekvienoje akimirkoje, ko reikės dabar. Ko reikės dabar. Ir kai kada tai gali atrodyti labai nelogiška. Tai kas? Tiesiog veik. Ir tu pamatysi, kaip po truputį laimi savo dukros ar savo sūnaus širdį. O dar didesnis dalykas, kas vyksta. Tu keitiesi. Tu keitiesi. Mano didysis sūnus čia kažkada, čia tokių visokių situacijų buvo ir namuose, ir tai toliau vieną dieną sėdėma buvo. Aš sakau, Pauliau, ir jis tokių sunkių situacijų gyvenime čia turėjo. Sakau, Pauliau, tu taip pasikeitėjai, sakau, tu taip suaugai, tu taip suvyriškėjai. Ir aš tokia taip, nu, taip pasidžiaugt. Ir galvoju, wow, kaip. Ir jis taip atsisuko į mane, sako, mama, bet ir kaip tu pasikeitėjai. Žinau, kaip tu pasikeitėjai. Kažkaip ir suvaikiškėjai. Ir paprašiau pasidarė. Ir aš galvoju, wow, nežinau, kas kurį keitė, bet Dievas dalyvavo visų mūsų gyvenimuose. Tiesiog klausyk, tiesiog sek ir nebijok nieko. Gal ir suklysi sekdamas, bet melstos širdies. Viešpatė, kad galėčiau išsekti tavim. Ir po to, kaip tas Saliamonas galėsi parašyti va tą knygą, kurią jis užrašė. Jis pirmiausia sekė, po to užrašė. Ir mes skaitom šiandien tą išmintį užrašytą. Ir apie patį išmintį jis visur kalba, tai yra asmuo. Aš su juo bendrų reikalų turėjau. Ir tas pats asmuo, Jėzus sako, aš girdžiu tik tai, aš darau tik tai, ką girdžiu tėvą, darant tiesos dvasę, kurie ateina į jums toliau kalbės ir primins visą, kas parašyta, pasakyta, kas turi įvykti. Ji kalbės į ves, jinai yra tiesa. Ir jinai yra čia. Jinai yra čia. Yra čia. Ir tiesiog tas išdidumas neturi daugiau mums dominuoti. Nereikia jo. Nereikia, jis negražus. Išdidumas žmogų padaro negražų. Negražų. Patys gražiausi žmonės yra nuolankų žmonės. Nuolankumas kas? Sekti tą, kuris turi gyvenimą. Pasiduoti jam tikėjimu. Tai yra laisvė. Nuo ko? Nuo savęs. Ir savo supratimu. Jau į antrą labai neįeisiu, tiesiog užsiminsiu. Antras momentas, tai mes pirmą susitinkam su asmeniu, kuris tas mintis mums ir duoda giliai iš širdies, giliai iš širdį, va ten, giliai to intuicijoje mums ateina mintis čia ir dabar. Ir jos turėtų būti tos atraminės palytas, kurias mes judam. Bet antras momentas yra irgi taip pat svarbus. Sąmoningai griauti tvirtovės proto, kurias per laiką mes susistatom. Tvirtovės, tai kaip būtų kaip tvirtovės. Matėt per filmus, kaip tvirtovės atrodo. Tvirtovė yra tvirtovė. Tvirtovė yra tam, kad apsiginti, ar ne? Ir jos paprastai būna labai apgalvotai, pastatytos tikrai idėjus tam proto iš to ir viską apgalvojus, kaip apsiginti. Ir dažną kartą mūsų minčių tvirtovės yra taip pastatytos, kad apsigintumėm nuo pačio Dievo. Mes pasistatę tas melo tvirtovės, patys vargstam vidui ir ginamės nuo pačios laisvės, nuo pačio Dievo. Ir perskaitykim vieną raštą vietą antram korintiečiams laiške, 10 skyriui nuo 3 iki 5 eilutės. Antram korintiečiams 10 skyriui, 3-5 eilutė sako taip. Nors mes gyvename kūne, kovojame ne pagal kūną. Mūsų kovos ginklai ne kūniški, bet galingi Dieve griauti tvirtovės. Jais mes nugalime samprotavimus ir bet kokią puikybę, kuri sukyla prieš Dievo pažinimą. Ir paimam nelaisvint kiekvieną mintį, kad paklustų Kristui. Čia sako, mūsų kova ne kūniška, ne fiziška. Mūsų kova yra ta keisti protą, tos griauti tas tvirtovės, jeigu tai netitinka Dievo žodžio. Ir aš keletą tik tai tvirtovių, aš tokių populiariausių, kur pastebėjau, jo aišku daug daugiau yra, bet tokios jau tvirtovės sutvirtintos, ne tai kad viena mintelė, bet būna visas rinkinys toksai sudėtas, rimtas. Pavyzdžiui, tokia aukos mąstymo tvirtovė. Žinau tokia, aukos. Aš auka. Aš ten buvau, ten tai baisu, nenorėčiau nei už ką grįžti. Ir
Įdomus dalykas, kalbant apie aukos tvirtovę, čia yra mąstymas, visa sistema minčių iš to. Ir įdomu tai, kad velnės, ar ne, Dievas yra ir velnės yra, tiesa yra ir melas yra. Velnės paprastai, kai ateina pa žmogų atnešdamas mintis, tai jis visą laiką kaltina, smerkia. Paprastai kaltina, smerkia, smerkia, kaltina, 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 smerkia. Bet vieninteliu atveju jis ateina kaip advokatas, kai, pavyzdžiui, tu esi sužeistas, tau kažkas kažką neteisingai padarė, tarkim, nu, vat, ir vėl vyras neparnešė gėlių, o kai matau, vat, birutį parneša ir parneša, ir vėl tu taip jautiesi nuskriausta, ir tada velnės, nekaltint ateina tavęs, vat tais atvejais ateina taip. Nu kaip tu vargšelį, toks sielovadininkas patampa, reiškia, esi paguoda atneša, nu kaip tu, kaip tau matai nepasisekė, nu vat nepataikiai, tai likusį gyvenimą reiks vargti su to storžėvimą, tai vat kaip tu, bet tokia, tu tokia nuostabi moteris ir tu verta daug geresnio, ne to, kuris pastovi pamiršta gėlės parnešti. Iš tikrųjų, ir turėtų būti kažkokia tiesa žemėje, ir tu turi teisę į tą tiesą, ir tu negali būti tuo kilimėliu daugiau. Žino tą balsą? Ar aš tik vieną jį pažįstu? Jis taip gudriai ateina, tiksliai. Bet visais kitais atvejais šį pas mane jis ateina kaip kaltintas. Vėl to netai padarė. O tuo atveju toksai sielovadininkas. Ir aš esu paklausęs to sielovadininko ne kartą. Ir aš atsimenu, dar Paulius mažas buvo, aš atsimenu, ant savo kilimo ten susirietusis, raudu, kokia aš nelaiminga, kaip manęs bažnyčiai nesupranta, kokia aš nuskriausta ir Dieve, kokia kančia ta pastoracija ir kiek dar ilgai viešpatė čia mane ant kryžiaus tampys. Viešpatė Dieve, ir aišku, ten visų minčių ir aš tokia nelaiminga. Ir kuo toliau leidžiuosi, jaučiu, kad viskas jau baigėsi jėgos, iš vis greičiausiai šitą bažnyčią daugiau neįsiu. Atsirado tikintieji. Tai kur meilė jūsų? Tai kur jūsų meilė? Tai kokia čia bažnyčia? Tai ko ten eit? Nu, nebent, kad pastorius esi, bet ką ten veikt? Visi tokie savanaudžiai, egoistai. Ogi jie turi mylėti mane, tai ko jie manęs nemyli? Eisiu į kitą bažnyčią. Būsiu pastorius geresnės bažnyčios. Ir matai, jeigu neįstot ir laiku nesugriaut, atrodo viskas taip teisingai, bet tai veda tave į mirtį. Tokios tos draugės, atsirado draugės, nei nepaskambina, jo, aišku, čia tu nereikalinga niekam. Tokios čia draugės atsirado, o Dieve, kaip mane pasisekė, po tą nelaimingą žvaigždę gimiau. Ir taip vat, visiems, kaip jo draugavusi, nu man kaip visada su tom draugiam. Jo, velnė sako, jo. Tu paverk, dar paverk. Biški per mažai verkiai, nu, iš to. O rytoj vėl paverk. O po to dar padėjuok truputį. Ir šiai būtų gerai bendraminčių susirasti, tokios dar kelias aukas. Aukų lastelė. Aš tikrai nesijokiu, aš suprantu skausmą, šiame buvau ne kartą, bet išėjimas ne per savigailą brangėja. Aukos mentalitetas dar nei vieno žmogaus neišlaisina, jeigu jis būtų išlaisvinęs, aš tau skelbčiau Jėzaus vardu, bet jis neišlaisvina, jis pasmaugia žmogų, jis dabaigia jį. Jokia, aš ne auka ir tu ne auka. Aš esu Dievo dukra. Ir aš tada atsimenu, tu kilimą apsisnargliavus visą ten auką guliu, reiškiasi Dievę, ateik pasiim man, nesvarbu, kad vaikai lieka. Aš jau taip, jau čia nusikentėjau šitoj žemėj. Suprantate, aš tiek nusikentėjau, jau man laikas išeiti, tikrai, mirt noriu, gana iš to. Ir atsimenu, sūnus, tai buvo gal 5 metų, ar Paulius, atsimenu, prie jo taip atsiklaupė, prie manęs apsikabino. Sako, mamytė, Dievas labai myli tave. Ir aš taip žiūriu į jį, aš galvoju, ką tu pasakėjai? Ir aš taip žiūriu į to vaiko akės, aš galvoju, tai ką aš čia darau ant to kilimo? Tai ką aš čia darau, Dieve, kaip gaila man dabar visų to akimirkų, aš iš tikrųjų atsistojau ir supikau ant tos dvasios, supikau ant to mąstymo ir supratau nuo šiandien. Žinot, filmas tas geras, from now on. O, kaip gerai išėjo. Iš to, nuo dabar, gana.
Suprantat, tvirtovių niekas tau nesugriaus. Tu pats turi, tau blogą turi pasidaryti nuo tų tvirtovių. Ir tu jas atpažįsti, jeigu nors kiek atidus ir jeigu paklausi savęs, ką aš čia dabar galvoju, ar Biblijoje tai parašta, ar Evangelija tai kalba. Ir jeigu net yra tvirtovių, kurią be gailesčio reikia raut lauk. Raut lauk, plyta po plytas, no more. Aš ne auka, aš esu Dievo dukra. Aš turiu pergalę ir taip su manimi gal buvo neteisingai pasielgta. Mane Dievas moko atleist, palaimint ir eit pakeltą galvą pirmyn, nusišluostyt ašaras, įsipūs visus narblius ir pirmyn. Taip yra, taip yra. Ir aš nesakau, kad kai sunku nepaverk, paverkiam. Yra laikas paverkti, yra. Paverkiam iš viso širdies, paverkiam, nusiputėm, nusišluostėm. From now on. Judam pirmyn. Ką ta? Kas next? Kas toliau? Kristaus kūnė nėra toleruotina. Aukos. Tvirtovė. No. Jeigu aš pradėsiu prie kitos, tai pabaigsiu rytoj. Bet viena po kitos tos tvirtovės turi būti atpažįstamos. Iškiai, kai mes aš vieną pamokslą sukalbėjus, pradėjau galvoti, ką galvoju. Tiesiog sąmoningai specialiai rašytis, pavyzdžiui, ir situaciją, tai ką aš dabar galvoju. Ir nebijok išpažinti, aš dabar galvoju, kad... pavyzdžiui, dar viena tvirtovė tokia negatyvumo. Yra net toks, žinot, yra tokia dovana. Klaidų ieškojimo. Jis neužrašyta Biblijoje, dar nespėjo nenužrašyti. Bet tokia klaidų ieškojimo. Dovana reiškia, tokia negatyvumo tvirtovė. Negatyvumo. Supranti, tu tokį žmogų, kur nori padėk. Amerikoje, Anglijoje, Lietuvoje. Valdžia bloga. O apie Lietuvą, o jei kokia bloga. Ir Amerikoje bloga, ir Anglijoje bloga. Oras blogas. Maistas blogas, daktarai blogi. Švietimas, o mamai, net nekalbam, visai blogas. Blogai, bažnyčia, aišku bloga. Pastorius, tai aišku, kad čia net klausimų nėra. Blogi, visi blogi. Viskas blogai. Ir viskas labai logiškai atrodo. Paprastai toks žmogus, kur tu jį nuvesi, jis visą laiką mato, kas yra blogai. Jis ateina ir taip iš karto žik, nuskanuoja. Ir išeina su tokiu sąrašu. Per ilgai išnekėjo, per garsiai dainavo, sausangiai buvo neorganiški, ten, nu ar ko nors, ta prasme, bet paprastai jis įneša sąrašą, kas yra blogai. Ir dabar žiūrėkit, aš nesakau, kad viskas yra gerai. Gyvenime visko yra ir blogo, ir gero. Normalu bus, žinot, kaip sako, o tai ką bebrams daryti, juk bebrai tie kokybės ir visa kita. Bebrai, kas nesuprantat, čia mes turim bebrų, ūdrų, čia tokį testą kažkada darėm palei asmenybės tipą. Ir bebrai, jie paprastai tos kokybės ieškoti. Matot, sveikas bebras be to negatyvumo, tos tvirtovės, jis visą laiką atneš neteis pasakydamas, kas yra blogai, bet jis visą laiką pamatys, ką galima padaryti geriau. Didelis skirtumas. Ką galima padaryti geriau? O, galima organinius sausainius nupirkti. Turiu idėją, guys, iš savo kišenės. Aš dabar. Idėja, kokia dieve, ačiū tau. Va, tikras laisvas be negatyvumo tvirtovės bebras atrodo. Aš turiu idėją. Aš turiu išeitį, aš žinau, kaip yra geriau, kaip galima geriau padaryti. Bet jeigu tu ateini iš tos vietos vis blogai, įžvalgos dvasia tokia paprastai, jis visą laiką mato, kas blogai, visas dvasias blogas atpažįsta. Yra dvasių skirimo dovana, bet čia yra tokia kitokia, tokia panaši į tą, bet nei kitokia. Tiesiog žino, kaip paprastai žmogų praskanuoja, aha, per šviesus plaukai, per trumpas sijonas, netinka spalva, ten dar kažkas, paprastai žik. Ir jie paprastai daug ir nekalba, bet paprastai iš to, jeigu tai esi tu ir turi tą tvirtovę, nėra pasmerkimo Kristuje Jėzuje, tikrai nėra. Bet aš noriu, kad tau blogą nuo to pasidaryti, nes tai tavo vargas. Priešas tave tampa už tų virvučių, tu pastovi nelaimingas. Jo, vakar taip saulė šviečia, o tu taip sėdi, nu tai kas rytoj rodo lietų.
Taip pasidžiaug, vakar reikia džiaugtis, nes vakar saulė šviečia. O šiandien, kai ateini, mačiau visą savaitę, bus gal 4 dienos saulės. Ir šiandien aš žinau, kad saulė ateis, man atrodo, antradienį kažkada. Iškai tai vėl išlys ir džiaugsiuosi, ar ne? Neleiskite, tai yra įprotis, tai yra tvirtovės sustatytos, jos suaugę. Ir mes kitas iki net jau nebepastebėm, nes jos tampa mūsų gyvenimo dalim. Kitas iki būtų naudingai, turi gerų draugų ar mylinčių žmonių, paklausti, kaip tu galvoji apie, ar nepastebėjai kokių nors ten mūrų, pas mane netinkamų. Jeigu pastebėjai, būk man maloningas, būk man gailestingas, pasakyk jų iš šono, nes kitas iki aš jau nebematau. Bet paprastai pasijėmęs veidrodį, patarlės, pavyzdžiui, pradėk skaityti patarlės, kiekvieną dieną labai nesungiai pamatysi, okei, okay, ir čia tvirtovė, ir čia. Ir Jėzau, ačiū tau už laisvę. Kad atpažįstam tvirtovę, mes įvardinam ją, mes jos nepateisinam daugiau ir dėkojam Dievui už išlaisvinimą. Ir tada klausom, ką išmintis mums kalbės, kaip jinai veš šitam procese atstatymo. Gal jeigu tu esi negatyvus ir atpažinai tą prasme iš to, gal susiklausę su Dievo dvasia išgirsi, okei, kiekvieną dieną, bent po 3 kartus savo žmonai pasakyk, ką nors gero. Tik ne žmonai. Kiekvieną dieną bent porai žmonių nusiūsk žinutę su kažkokiu padrasinimu. Arba kada esi kažkur parduotuviai susiklausęs ar ne, gal ateis mintis. Atsimenu, vieną kartą stoviu Tesco, man atrodo, ir tas vyras deda, ten viską man dėjo į tą krepšį. Ir tokia mintis vidui, pasakyk jam, kad jis taip gerai pakuoja tuos daiktus, taip išmintingai sudėlioja, taip viskas čia tilpa, nes tikrai. Jeigu anksčiau, ką žinau, matai, kad gerai dėlioja, nu, tegul dėlioja čia jo darbas. Aš sakau, kaip jums ačiū, jūs taip gerai sudėjote į tą krepšį man, tuos taip išmintingai, tikrai nebūčiau taip susidėjus, taip protingai tuos viską sudėliojot, jūs matytumėt jo veidą. Ar kiek nedaug žmogui reikia? Kiek nedaug žmogui reikia? Ir Dievas duos tą vedimą iš to. Ir jeigu tu atpažįsti tą negatyvumą, tu sąmoningai turi stabdyti, stop. Ir jeigu aš jau pagaunu, pradžioje įprotis yra, pradžioje bus, kad, žinot, kaip įprotį keičiant, tu pirmiausiai, jau kai supranti, kad negerai, pirmiausiai būna taip, kad vis tiek pasakai, ir žodžiu, nebagausi. Tada darai, ką, atsiprašau labai, aš vėl įjungiau tą negatyvų balsą. Paskui sakai ir girdi, ką sakai. Ar ne, jau taip sveikimo. Ir nepabaigiau, paskui sakai, nereikėjo man to sakyti, nereikia, nepabaigsiu. O paskui jau taip jau pakankamai, jau taip jau sveikas, jau tu pagalvoji prieš sakydamas. Mintis ateina dabar, kaip pasakysiu, bet nesakysiu. Ačiū tau, Dievui, nesakysiu. Tai ką man pasakyti? Kaip man šitą situaciją naujai pamatyti? Kaip man ateit kaip ta, kuri atneš išeitį, o ne kritiką vėl ir vėl? Ne. Gerai, sustojam čia, ateikit muzikantai. Ačiū, kad klausėtės, aš Darius ir mes kartu su Vilma esame šios bažnyčios pastoriai. Kviečiame prisijungti, besiklausant ar apsilankius mūsų bažnyčioje. Daugiau informacijos apie mus ir mūsų veiklą rasite internetinė svetainė lithuanianchurch.org. Naujausius pamokslus klausykitės mūsų YouTube kanale, na, o karščiausias naujienas rasite mūsų Facebook paskyroje. Tikimės iš jūsų išgirsti.